Nuo kitos savaitės Rokiškio psichiatrijos ligoninėje planuojama apgyvendinti COVID-19 sergančius migrantus. Ruošiama apie 60 vietų lengva ar besimptome forma sergantiems žmonėms. Jie būtų apgyvendinami atskiroje, aptvertoje ligoninės teritorijoje ir sveikatos apsaugos ministras pabrėžia, kad migrantai bus apgyvendinami ne savivaldybei, o ministerijai pavaldžioje gydymo įstaigoje. Tačiau Rokiškio meras sako, kad apie tokį sprendimą ministerija galėjo informuoti ir jį. COVID-19 užsikrėtusius migrantus planuojama apgyvendinti ir Švenčionių bei laisvės atėmimo vietų ligoninėse, taip pat kurios priklauso ne savivaldybėms, o ministerijai. Studijoje politologė Jūratė Novagrockienė, su kuria aptarsime svarbiausius politinius įvykius ir vienas iš jų, na, panašu, kad vėlgi bręsta toks nesusikalbėjimas tarp vyriausybės ir vietos savivaldos. Už tai turime vėl situaciją Rokiškyje, kada yra planuojama apgyvendinti sergančius migrantus ir Rokiškio meras sako, kad na, viskas gerai, gal ta ligoninė ir nepriklauso savivaldybei, savivaldybė nėra tos ligoninės teigėja, tačiau turėjo ministerija informuoti bent jau apie tokius ketinimus. Ar turėjo, kaip jūs manote? Na, apskritai tai yra toks, na, santykio tarp operacijų vadovų ir savivaldybių lygmens simptomas ir netgi tampantis tokia kaip chroniška liga, kadangi iš tikrųjų jau ne pirmą kartą mes girdim, kad savivaldybių merai, savivaldybių apskritai įvairios institucijos, jos yra pavėluotai informuojamos ir jos turi teikti labai daug paslaugų, kuriom būna nepasiruošusios, buvo kalbėta ir anksčiau apie finansavimo problemas ir klausimus, kas padengs išlaidas ir panašiai. Tai šiuo atveju iš tikrųjų buvo, netgi sakyčiau, nepagarba parodyta merui, nes kaip be būtų, ligoninė yra Rokiškio savivaldybės teritorijoje ir infrastruktūra ir visos paslaugos, tiekimas, aptarnavimas be abejo gali tekti būtent savivaldybei. Nemanau, kad iš kur nors ar Vilniaus, ar Kauno, ar dar iš kažkur vežtų kažkokios pavaldžios įstaigos maistą ar kitus dalykus, kurie reikalingi būtent šitų migrantų, na, tiesiog gyvenimui. Tai ir va šita praktika tokia, sakykime, jinai iš tikrųjų matoma įvairiais lygmenimis, ta prasme, ne tik tais, tarkim, vyriausybės komunikuojant ir primetant kažkokius sprendimus su savivaldybių merais ar institucijomis, bet kartu ir apskritai aukščiausio lygio valstybinių institucijų bendradarbiavimas kelia labai daug klausimų, ir netgi yra du operacijų vadovai, kurie kartais jų tikrai problemos sprendžiamos turi persidengti, kaip jie komunikuoja, ar yra atliekama kažkokia, ar jie turi, pavyzdžiui, analitikų grupės, kurie, na, tiesiog parengtų medžiagą ir iš anksto įspėktų, kad čia, važiūrėkit, tokios problemos bus tokios ir kad reikėtų galbūt atskirai kažkaip ir vienoje ir kitoje ministerijoje turėti atskiras grupės, atsakingas už atskirus kažkokius vienokius arba kitokius klausimus. Tai va, ir galų gale vyriausybės komunikacija su prezidentūra, vyriausybės komunikacija su netgi VSD, nes mes matom, kad jau tampa valstybės iš tikrųjų saugumo klausimai, visi tie, kurie susiję tiek su migracija, tiek su pandemija. Ir galų gale lieka visuomenė. Ir visuomenė yra, ko gero, jinai ką išgirsta nuolat. Vat šiandien, pavyzdžiui, Dulkys kalbėjo per ryto garsų programoje ir aš girdžiu taip, jis sako, vat viešasis interesas, viešosios gerybės yra svarbios. Klausimas, kiek žmonių, na, gal 50% supranta, kas tos viešosios gerybės, bet kitas 50% gali nesuprasti. Kitaip tariant, reikia su žmonėmis vienas dalykas labai aiškiai kalbėti, o kitas dalykas, na, pavyzdžiui, vat, pagyvenusių žmonių asociacijos pirmininkė Grasilda Makarevičienė, kaip tik jos irgi pasirodė žinutė apie ją portale, man atrodo, Delfi, ir jinai kalba apie tai, kad mūsų žmonės irgi, reiškia, nu, maždaug šakes ir spragelus pakelsto ir eis prie Seimo ar prie vyriausybės. Tai rodo, kad iš tikrųjų nesugebama kalbėtis ir kviestis. Ir jinai, vat irgi, ką jinai sako, ir pagrindinis akcentas, manęs nepakvietė, su manim nesitarė niekas. O juk iš tikrųjų tai yra kelias, kai vairios visuomeninės organizacijos galėtų tiesiog patarti ir kažkokių idėjų pasiūlyti, kaip, pavyzdžiui, tam pačiu
pačiam senam žmogui, invalidui būtų prieinamas tas pats galimybių pasas, ar labai labai daugeliu kiti dalykai, kurie susiję būtent tiek su pandemijos valdymu ir kita vertus ir dėja su nelegalių migrantų problema. Šita vyriausybė, šitie valdantieji labai dažnai susilaukia kritikos dėl komunikacijos ir matyt nesuderinamas jos atsiliepia ir komunikacijos patarėjų kaita, vidaus reikalų ministrės patarėja, pavyzdžiui, keisis, nes na, vėl neaišku dėl kokių priežasčių. Jūs kalbate apie tai, kad nesusikalbama ir tarp institucijų, ir su valstybės saugumo departamentu, ir vyriausybė su prezidentūra, ir su visuomenė. Vyriausybė pyksta, kai prikišama prasta komunikacija ir sako, kad na, jungtant tiem visiems sofos ekspertam yra labai lengva kalbėti ir sakyti, kad buvo galima padaryti taip, buvo galima ten pasakyti, na, ir gal iš tikrųjų kyla klausimas tada, ar vis dėlto nemoka komunikuoti, ar nėra laiko kalbom, kaip jie dažnai sako, kad reikia veikti, nes, na, tiesiog derėtis, kaip čia galėtų būti geriau, neturime tokios prabangos. Aš manau, kad ir tas, ir tas. Iš tikrųjų, tai, kas ištiko, buvo labai staiga, netikėta, nebuvo pasiruošta ir kartais tai yra tokios labai ilgalaikės pasekmės, ilgai nevykdytų darbų, kad ir tos pačios sienos sutvirtinimas tarp Baltarusijos ir Lietuvos, ir nekalbant apie visus kitus dalykus. Tačiau, kita vertus, tai yra tai, ką aš vat noriu pabrėžti, kad reikėtų bendradarbiavimo tarptų institucijų. Ne šiaip komunikacijos kažkokios viešosios, bet bendradarbiavimo. O kalbant apie komunikaciją, tarkim, atskirų ministrų, vyriausybės ar atskirų institucijų atstovų, tai labai dažnai susidurėm su tokia problema, kad jie nenori girdėti, kas jiems sakoma. Ir aš manau, kad pats geriausias ir vadovas, politikas yra tas, kuris pasikviečia labai kritišką, tarkim, patarėją ir kuris pasako, tu darai ne taip, daryti reikia kitaip. Bet dažniausiai reiškia, va tie ypatingai, kurie aukščiausiose postuose, jie įsivaizduoja, kad jie viską žino. Tuo tarpu, va tas savikritiškas vertinimas tikrai nepažindžia savivertės asmens, jisai aš manau, kad labai padėtų, jeigu būtų pasitelkiami specialistai, netgi mokami jiem pinigai, kurie iš tikrųjų labai išmano ir kaip bendrauti ir galbūt parodytų pirštu, kad va čia yra ta problema, kurią reikia greit kėsinti. Nes iš tikrųjų sistema mūsų politinė yra, aš nu, tiesiog sakyčiau, pavojuje dabar. Ar galima sakyti, kad komunikacija yra pagrindinė priežastis, kodėl smunka visų politikų reitingai ir būtent tas negebėjimas pasakyti, ką mes darysim, kodėl mes darom, o ne tai, kad na, nėra susitvarkama su tomis problemomis, yra pagrindinė priežastis? Na, nemanau, kad tik tai komunikacija. Manau ir tai, kad iš tikrųjų atėjo labai na, tokie politikai, kurie mažiau turėjo patirties būtent valdymo viešo administravimo srityje ir užėmė tuos postus, nes iš tikrųjų, ką mes matom ministrus, tai matom, kurie iš tikrųjų ministrus, kurie buvo ilgai Seimo nariais, arba iš viso, ką tik atėjo į politiką, jeigu vat, laisvės, tarkim, partijos atstovai. Tai natūralu, kad patirties toka, bet kitas dalykas drąsos toka. Aš manau, kad irgi labai nedrąsiai priimami buvo sprendimai, kur reikėjo greitai ir žaibiškai tiesiog, reiškia, kirsti per kai kuriuos klausimus ir nekoketuojant, neflirtuojant ten su žmogaus teisų srityje, kalbu apie migrantus, arba sveikatos apsaugos sistemoje vis tik tai vienai per kitaip įveikti tą tokį grupių interesų pasipriešinimą, nes jo tikrai yra, na, pavyzdžiui, tai, kad Mažeikių ligoninės, reiškia, gydytojas, kurį atleido, paskirtas jau kitos ligoninės, tai jau irgi rodo, kad yra klanai. Ir kad reikia tiesiog, nu, reiškia, su jais taip greit nepakovosi, bet tiesiog kirsti per tokius dalykus. Ir priimti labai greitai ir drąsius sprendimus. Jeigu tai buvo politologija, yra ten Novagrodskė, ačiū labai, kad atvykote pas mūsų studiją.